Tad kaip jūs nukentėjote nuo Juozo Tumėno? Kaip skolino pinigų. Kokia tai buvo suma ir kokiam aplinkybėm? 50 tūkstančių litų buvo ir tiesiog mano vyras ilgą laiką įkalbinėjo, nes jau didelės palūkanos nerealios sugundė. Nors tiesą sakant, neįtikinamai man atrodė čia ta istorija, na, bet tiesiog surizikavau. O jisai minėjo jūsų vyras, kad kiti krepšininkai taip pat skolina jam. Ir... Taip, ir jie ten, čia investuoja ir labai uždirba. Didelės palūkanos, perka automobilius, nustato namus ir visi labai laimingi ir visiems labai gerai. Na, pagalvojau, aš pabandysiu truputėlį pažiūrėti, ar tai yra tiesa. Dabar turim rezultatą, dabar turim ką veikti, po teismus vaikštom. Negražino nei cento? Ne. Bet žadėjo gražinti? Oi, žadėjo visko ir gražino, gražinti ir perrašinėjom tas vekselius ir ko čia visa istorija. Kodėl jūs juo tikėjot? Jūs minėjot, kad jisai labai prabangaus, kaip ir verslininko įvaizdį sudarė. Tiesiog jisai buvo sudaręs labai tą tokį turtingo ir patikimo žmogaus įvaizdį. Bendravo mūsų miestelį tikrai su gerbiamai žmonėm. Tie gerbiami žmonės, kaip komandos treneris, irgi sakė, kad jis yra gerai uždirbęs skolindamas pinigų. Ir kitas komandos narys, mūsų draugas, taip pat džiaugiasi, na, praturtėjęs. Na, tiesiog, mano vyras pasakojo, kad visada jisai, na, tiesiog turėdavo daug grynųjų pinigų ir prabangių mašinų su, na, tiesiog rimtas žmogus Marčiulionis, bet irgi daug labai Šarūno Marčiulionio vardas reiškia, irgi jisai buvo, kad ten jie visur kartu remėjai. Nu, tai jūs patys suprantat, kad, na, tiesiog tiki dėl to, kad nurimti žmonės, kuriais tiki, kurie autoritetingi, nu, negi dabar galvoju, kad tai paims ir apgaus. Jie tokie bus kvaili, kad jie tiesiog dės pinigus kažkokiam, tai... Na, nepatikimam asmeniui. Jo labiau dabar, kai girdite, kad jūsų suma dar nėra pakankamai... Mano juokinga suma, lyginant su visais kitais. Na, ir aš, aišku, daugiau tikrai nebūčiau, nes man, tiesą sakant, kėlė įtarimų. Nu, aš tiesiog rizikavau. Aš suvokiau, kad už tai ir neleidau savo vyrui skolinti, o aš skolinau savo vardu tuos pinigus, nes aš žinojau, kad, nu, gali tekti tiesiog... kovoti už juos atgaunant. Man tiesiog taip atrodė, kad aš taip gali būti. Tai yra principinis dalykas, kad, na, tiesiog reikia nubausti. Tiesiog, kad jeigu padarė žmogus nusikaltimą, jis tiesiog turi būti nubaustas, atsakyti už savo nusikalstamą veiklą. Jūs minėjot, kad Molėtuose jį vadindavo net caru. Tai čia, žinot, aš irgi vėl girdėjau iš tokio, vat, nu, tas toks, nu, toks, žinot, kaip saras vaikšto, sako gerom mašinom, pinigų visiems gerai moka, nu, tiesiog yra... Ponas Tumėnai, gal galėtumėt nepabėgti irgi paaiškinti, kas čia... Aš nekiečiau. Nu, yra, vat. Cirkas išvažiavo, aktoriai liko. Va, matot, jam dar vis dėlto jokinga tarsi. Jam jokinga, jisai tikrai nesitikė, kad jam kas nors nutiks, kaip sakant, kad jam teks atsakyti. Ir aš manau, kad jisai, net esam iš tikrųjų kalti, tai mes tie, kurie darėm pinigus, ne jisai. Aš kalbėjau, kad kreipsiuosi ne į žiniasklaidą, kad aš viešinčiu šitą istoriją. Aš visą tai sakiau, labai bijoju viršumą, iš tikrųjų. Ir aš sakiau, kad jeigu tu su manim bent jau gražink man tiek, tiesiog be jokių procentų, be nieko, atiduok man tai, ką iš manęs gavęs ir aš tave palieku ramybę. Jeigu padarei tu nusikaltimą, tu turi už jį atsakyti. Ir man buvo tiesiog tas, kad teisingumo toksai, kad negalima leisti šitaip daryti. Jeigu visi tylės, tai kas čia? Kur jis tuos pinigus padėjo? Nes tai yra didžiulės sumos. Dalį tikrai išvaikė. O kita vertus, jisai iš tikrųjų, na čia, gali, yra viena versija, kad tikrai jisai yra gudrus ir jisai turi padėjęs tų pinigų ir laukia gero momento. O kita yra, kad, nu, iš tikrųjų, buvo jisai su, kaip sakant, ir pamuštas, ir ten girdėjo tokių kalbų, ir atimta buvo, ir galbūt ten jis ne vienas veikė, kažkas stovėjo už jo. Ir tie pasidalino, jisai tiesiog paliktas sutrikimo ožių. Toks dalykas irgi gali būti. Bet tiesiog, nu, mes netiem kažkam kitam dalim pinigus. Mes tam dalim pinigus. Tiesiog tas dalykas.
jų grupė reiškia. Tegu jis tada ir papasakoja viską, kaip yra. Čia tik mano prielaidos.